Panašiai toks yra kai kuriuose tai, ko norėjome ar kas realiai įmanoma. Visi suprantame tą langų specifiką ir kad Eurolygoje žaidžiantis ir NBA žaidžiantis žaidėjai negali atstovauti. Arba jų atstovavimas, sakysim, yra apsunkintas rinktiniai būtent per tuos, tai visi likusiai tie, kurie sveiki, kurie mumis domino, aš manau, kad atsiliepia visi ir yra pasiruošę, tai dėkingi ir džiugina tai. Tai būtų nebent antros rungtynės, bet kaip čia nenorim grįžti turbūt prie tos temos ir suprantame ir Žalgirio reikalus ir situaciją ir tai buvo ir sunku išeiti ir pačių žaidėjų jiems įsiliesti ir mums apsunkintų tą procesą, ką mes norim padaryti, tapti kiek galima geresnę komandą per tą trumpą laiką. Lyginant su praėjusiais langais, aišku, pasikeitimų yra ir tai vėl yra kaip ir nauja komanda. Gal seni nauji veidai, kiti kažkas prisidėjo. Tai gal todėl su dideliais arba ketvirtoj pozicijoje atsivėrė gal didesnė konkurencija tokia. Bet čia yra maloni problema ir malonas galvos skausmas. Tai ir Mindaugas Kuzminskas sutiko atvažiuoti padėti, nes nebežaidžia Eurolygoje ir yra galimybės. Pats jisai labai nori. Eimantas Bendžius irgi sutiko prisijungti prie mūsų. Ir yra ir kitų, sakysim, žaidėjų ir kitų vardų, kurie ir gerai žaidė ir gerai jūs rekomendavo. Ir čia šiek tiek buvo, sakysim, reikėjo kažkur apsispręsti. Kaip Osvaldas Olisevičius, sakysim, jisai, aišku, po traumos grįžinėja, jisai dar nėra pilnos formos, bet irgi buvo mūsų, sakysim, radarė. Žinom, kad Arnoldas Kulboka demonstruoja gerą žaidimą, gerą statistiką ir taip toliau, bet, sakysim, žiūrėjom plačiau ir gal šitoje pozicijoje taip ir buvo, kad toks reikėjo daugiau apsispręsti. Į kuriuos orientuoti. Džiaugiuosi kai kuriais, sakysim, veteranais, kurie sutiko atvažiuoti padėti vyresniais žaidėjais. Tai vienas iš tokių ir Mindaugas Girdžiūnas, ir Deividas Gailius, tai ypač turbūt Mindaugas, kuris gal taip ir jau buvo kažkiek jau pasakęs, kad gal jau užtenka, bet, sakysim, mums kaip tik toje gynėjų grandy, gal mums didesnis netekimas rinktiniai yra lyginant su praėjusiais langais ir kai kurių žaidėjų traumos, sakysim, išvedus iš rikiuotės, tai, sakysim, taip susiaurino gal mums tą ratą pasirinkimo. Dideli žmonės, tai ir dar pridėčiau, kad ir Marekas Blaževičius, jeigu praeitą sezoną, jis atstovavo Žalgiriui ir buvo sudėtinga jam, dabar jisai sutiko ir žada prisijungti. Na, taip pat bus Martynas Echodas, kuris jau buvo ir pagrindinė rinktinė, sakysim, vasarą, tai mes žinom. Gal ne visur ir ne viskas, kaip pasakau, ne pačioj geriausiai formą ar ne geriausia tą potencialą demonstruoja, sakysim, geriausią savo žaidimą, bet yra visokių priežasčių tam ir niuansų. Regimantas Miniotas yra buvęs, aš manau, kad jisai dabar tikrai neblogai žaidžia ir demonstruoja gerą žaidimą, truputį kitoks. Mums didelis lyginant su Mareku ir Martynu. Tai va, ir toliau dėl, sakysim, Gytis Masiulis irgi mes turim patirties su juo ir galbūt ir jam ne viskas taip klojasi, kaip jisai norėtųsi ir tie lūkesčiai galbūt didesni, bet mes tikim juo svarbiausia tai, kad, sakysim, mūsų varžovai vieni iš
varžovų prancūzai bus gana aukšti ir atletiški, tai mums to ūgio gali reikėti. Todėl įtraukėme į 14 sąrašą ir gyti. Ir na, žiūrėsim, tiesiog norėjome, kad mūsų sudėtis būtų kokia galima įvairesnė ir turėtume įvairesnių tų priemonių ir ginklų, sakysim taip. Ir po to teks, aišku, apsispręsti dėl 12-ko varžyboms artėjant. Nu, aš turiu žinių, kad viskas eina gerin ir kad Eigirdas sugrįž į ant aikštelės, ant parkėto. Jisai buvo toks vienas iš tvirčiausių, sakysim, kandidatų į tos. Truputį sujaukė, sakysim, mūsų planus. Mes ir žiūrėjom ir kitas opcijas, kitus variantus, bet kada sužinojom, kad Eigirdas sveiksta ir pasiruošęs jau čia grįžti, aišku, mes pasilikom su jo kandidatūra, bet žinoma tas, kad 14, jeigu kažkas atsitiks, 14 sąrašas, jeigu kažkas atsitiks su bet kuriuo žaidėju, nes vis dėlto tai yra dar laiko ir apie 2-3 rungtynės ir gyvenime būna visko, tai yra tas platesnis sąrašas 24, kur žiūrėsim, kuo pakeisti. Bet, kaip sakant, sukonkretinti reikėjo.